Na ką, pradedam Zenono Brazausko taurės varžybas. Kylam į orą. Kels senovinis lėktuvas Gavronas. Užjoja, pas mus Eko Sierra. Už Gavroną kaip pakels. Dėkui. Jeigu kas kyla, tai startuokit dabar iš karto. Papa Lima pasiruošęs. Viktor Džiulės Katro, dėkui. Atitveria prie daugų pirmą sektorių mums, o paskiau dar ten reikės krysti, bet čia noriu išsiimti maksimaliai aukščio, kad paimti kiekį biškį, kiek įmanoma šiandien to lietaus. Nu va, vargstu prie daugų ežero. Taikiu į krizelę prieš va šitą galingą ateinantį frontelį su lietum. Thank you.
pradėsim parėti. Jau plus 115. Nu va, dabar galvosakys, kaip parskristi į aerodromą. Per lietų. O priekį lietus matosi. Reikia paimti paskutinį sektorių, bet tas sektorius yra pakeliui į namus. Pabandysim, gal čia volas bus. Pagal debesų vaizdą panašu, kad volas. Valyt pradėjo. Bet dabar vartų nėra. Yra keli. Aišku, ačiū. Nu va, čia įdomumas. Kol kas atsarga 400 metrų, bet reikia lietų kirsti. Įdomu, kuo čia viskas pasibaigs, palūkni lietus irgi. Debesis juda pakankamai sparčiai ir lietus šiuo metu silpnėja. Aš apsisukau. Papalino. Kilometras iki mūsų linijos, bet nepareisiu matyti. Patalimą paupę supratau. Kokius ridikėlius ar burokėlius. Kirtau finišo liniją, bet iki aerodromo nedaskridau. Ir va čia užėjo tas lietus, kuris mane čia ir patupdė į aerodromą. Lyja labai stipriai. Tai va, būna ir taip. Lietus praėjo, laukiu atvažiuojant, nors čia labai netoli, iki aerodromo nepilni 3 km, bet vis tiek važiuoti reikia, reikės ardyti sklandytuvą, nu va ir laukas koksai. Nežinau, kas čia per kultūrą auga, ar burokėliai, kažkas tokio, kažkokios daržovės. Labai minkštas gruntas,
atvažiavo Marius ir Adomas dviese, tik tai bus biški mažai turbūt, kad įveikti sklandytuvą, sukišti priekabą.